kad lietuvis niekada nesidalins savo lovą, šaukštų ir automobilių. Pagrindinis konkurso prizas yra žaidimų konsolė Xbox One S. Šiandien pas mūsų apžvalgoje preciziškas vokietis Porsche Macan. Porsche Macan. Iš tikrųjų, kada Porsche'as padarė savo pirmą visureigį Cayenne, jie suprato, kad tai iš tikrųjų yra sėkmė. Ir jūs turbūt pasižiūrėjot, kad visoje rinkoje pasipylė tiesiog visureigiai. Dabar yra X1, X2, ką tik neseniai anonsuotas, X3, X4, X5, X6, X7. Ir jo konceptas yra tas pats ir Passaudi, ir Jaguaras, Bentley. Maserati, absoliučiai visi turi savo visureigius. Porsche, aišku, buvo vieni pirmųjų, sakykime, iš tos premium klasės, kurie padarė labai gerai ir labai kokybiškai ir gan greitai, iš tikrųjų, visureigiai, jeigu mes kalbam apie Panamera, jeigu mes kalbam apie Porsche Cayenne Turbo S. Ir vokiečiai suprato, kad iš tikrųjų yra dar kita rinka, tai yra crossoverio rinka, kuri nėra užpildyta premium klasės automobilis. Ir jie nusprendė, kad jiems reikia padaryti savo crossoverį. Macan. Būtent tokiu pavadinimu yra Porsche crossoveris. Kas jam yra tiesioginis konkurentas? Iš tikrųjų, tai turbūt nei vienas. Visi kiti yra didesnio, sakykime, turio visureigiai, jeigu mes lyginam su Maserati'u arba su Jaguaro, Bentley'u iš vis yra didžiulis iš tikrųjų. Didžiausias turbūt konkurentas Macanui bus Q5 ir BMW X4 arba netgi galbūt X3. Yra kelios versijos. Šita versija yra Porsche Macan paprasta. Benzininis 4 cilindrų, iš tikrųjų labai keistas sprendimas iš Porsche pusės padaryti būtent visureigį, tai reiškia 4 varomų rato automobilį ir turinti tik tai 4 cilindrus. Šiandien yra 2 litrai, bet jie išspaudė labai gerą galę. Iš tikrųjų 185 kW tokiam varikliui iš tikrųjų yra labai labai gerai. Kuo man patinka, kad dabar ateina į tą madą, kad būtent dabar jo ofisus padaro tokius, sakykime, jaukesnius, kaip ir pasakys, kaip nepririštas, jo, nepririštas prie vietos, yra launčkas kažkokia tai zona, nėra, netrodo visi kambariai, žinai, kaip tardymo KGB kažkokie tai kambariai, kur tu susėdęs ir grinai toks susikaustęs. Ir matosi, žinai, tos virtuvės atsiranda, bet čia, na, jis grinai viskas ateina iš vakarų, tenais, ne, tokia mada yra labiau tokio stiliaus, lofto stiliaus. Google'as realiai yra įmonė, kuri pirmoji sukūrė tokią koncepciją, kad tai yra virtuvėlė, kad tai yra lounge zona ir taip toliau ir panašiai. Kodėl jie tą padarė? Dėl to, kad, vat, pavyzdžiui, mano vienas draugas yra Danas, jis dirba Google kompanijoje Dubline. Jisai sako, nu, aš jam klausiu, kaip tau sekasi diena Google? Nu, tai sako, aš ateinu į darbą tenai anksčiau, nes galima pusryčius pavalgyti nemokamai. Darbe, paskui sako, darbą mes baigiam 6, bet vakarienė būna 7, tai aš tada galvoju, ai, ką aš ten važiuosiu namo ir pats gaminsiu savo vakarienę, tai pasilieku darbe iki 7, ir tada pavalgau dar vakarienę darbe, ir tada jau važiuoju namo, dar yra, sako, džimas, irgi pas mus ofise, tai gali irgi iki vakarienės nueiti džimą, bet tai tu visą laiką tas vyksta tavo toksai brūzdesys ar kažkoks laisvalaikis, jeigu tu jį turi, ten, ar ne, kaip valgymas, ten pietus, pusryčiai, vakarienė, sportas, jis vyksta tarp tavo bendradarbių, kurius vis tiek dažnai kalbatės apie kažkokius darbo temas, tik tai gal net tokioj pareigojančioj aplinkoje ir jūs ten diskutuoja, o galima būtų padaryti taip, o galima būtų kitaip padaryti. Ir vėl tas toksai yra, Google paskaičiavo, kad jiem tai atneša nežmonišką naudą. Bet dinksta jau tas nusistatymas, kad reikia dirbti nuo 8 iki 5, nuo 9 iki 6, o ne? Aš žinok, manau, kad priklauso nuo kompanijų. Pas jūs? Pas mus to nėra. Pas mus yra taisyklė, kad svarbiausia, kad tu pasitarytum savo darbus. Viskas. Ir man irgi kaip vadovai, aš sakau, jūs galite dirbti iš namų, jūs galite dirbti čia, jūs galite, ten žinai, vėlgi ateina koks nors naujas darbuotojas, jis ateina gal iš kitos aplinkos, kur reikėjo būtinai savo vadovą įspėti prieš savaitę,
kad tu važiuosi pas dantistą ten tokią dieną. Tai irgi ateina čia ir tas aš tada nebūsiu. Tai tiesiog yra kalendorius. Tu susidedi į savo kalendorių, kada tu kažkur planuoji būti. Ir aš, jeigu kviesiu tave į mytą, ar man reikės tavęs, aš matysiu, kad tavęs tuo metu nebus ir paskirsiu tau kažkokį kitą laiką. Klausyk, karšeringas. Pirmie atėjo į rinką, suprantu, kad iš pat pradžių buvo nusistatymas, kaip ir prieš tai minėjai, kad tenais lietuvis nesinaudos automobilių kažkieno, čia labai brangu, bet iš turbūt daugelis pasinaudojo, pasiskaičiau, kad iš tikrųjų labai netgi nebrango, o kaip tik, sakykime, labai pigu. Kaip iš vis šitas verslas, kaip priima, sakykime, vyriausybė visą tai, kaip jūs suderinot visą parkavimą? Kaip prasidėjo tas verslas, ar ne, pradėkime nuo pradžių, tai yra Modus Group, CTB priklauso Modus Group įmonei, kuriai priklauso platus spektras įvairiausių verslų, ar ne, tai šiai dienai yra automobilių verslas, tai yra atstovavę prekinius ženklus BMW, Porsche, Maserati. Jeepas, man atrodo. Jo, Jeepas, platus spektras prekinių ženklų įvairiausių ir turi kitą verslo sritį ar neparkavimas, tada turi atsinaujinančią energetiką ir nekilnojamo turto verslas. Tai turint ir parkavimą, ir automobilių verslą buvo pradėta galvoti apie įvairias sinergijas tarp šitų verslų ir vėlgi stebint rinką, stebint vakarų pasaulį buvo pastebėta, kad mobilumas jisai keičiasi. Ir žmogus galbūt jisai nepirks asmeninio automobilio, bet jisai pirks mobilumo paslaugą. Aišku, kad yra žmonių, kurie vis tiek nori vairuoti, nori turėti automobilį ir tas automobilio pirkimas, aš manau, kad jisai neišnyks net ir kai bus atsiradę autonominiai automobiliai. Dėl to, kad yra, kas nori tiesiog turėti, jam tai yra jo hobis, ar ne? Bet yra žmonių, kurie arba neįperka norimo automobilio, arba jiem tiesiog reikia mobilumo paslaugos. Tai vat buvo pradėt ir sugalvotas toksai verslas kaip car sharingas, matant, kad tai yra ateities verslas. Ne tai, kad jisai ateis tas verslas, kuris šiandien duos kažkokią gražą, bet ilgalaikiai perspektyvoje. Nu ir vėlgi, dabar po 5 metų, ar ne, jau vis dažniau kalbama apie tai, kad tai yra mobilumas, jisai kis, ir tas car sharingas jau šiandien netgi toj pačioj Lietuvoje. Nesuprantama kaip kažkokia kosminė paslauga ir kažkokia super inovacija. Tai yra suprantama kaip tiesiog mobilumo paslauga. Tai vėlgi per 5 metus, ar ne, kai startavom, daugelio žmonių požiūris buvo, kad čia eiktų kas čia naudosis, lietuviai nesidalins automobiliu, nes lietuvis niekada nesidalins savo lovą, šaukštų ir automobiliu. Ir dabar, kai žmonės patys vieni kitiems sako, ei, kam tu nuosavas automobilis, tu gyveni centre, gal tu geriau naudokis CTB. Klausy, kalbant apie autoparką, iš patirties, kurie automobiliai mažiausiai genda, su kuriais yra didžiausios galbūt problemos, ir apie elektromobilius? Autoparką, tai sakykime vėlgi, pasakyt, kad kurie dažniausiai genda, kurie mažiausiai genda, yra pakankamai sudėtinga dėl to, kad vienas dalykas, tai yra mes perkam visus automobilius visiškai naujus, tai yra, nesulyginami dalykai, ar ne, kai mes kalbam apie naudotą automobilį ir kalbam visiškai naują. Mes turim šiai dienai 5 BMW i3 elektromobilius, juos startavome prieš kelis metus, jei neklystu, gal 1,5 į savo parką. Vėlgi, elektromobilis, tai yra, kas nevažiavę, tai daugam atrodo, ai, tai čia bus toks pats automobilis. Bet kai tu įsėdi, tu pajauti visiškai kitą potyrį. Tu pajauti, kad pavyzdžiui, nėra garso automobilio, kas yra labai keista, ar ne, kad tu užvedi ir jokio garso nėra. Kitas dalykas pats supratimas, kad yra baterija ir kad kokį rodo kiekį tos baterijos, tai jeigu bus nulis, tai automobilis ir nebevažiuos. Nes dažnai buvo ir pas mus yra atvejų, kur tiesiog važiavo su elektromobiliu ir iškrovė jį iki pat nulio ir automobilis sustojo ir sako, aš mačiau, kad yra ten 5%, bet aš galvojau, kaip su benzininiu automobiliu, ten užsidegė geltoną lemputę, dar gali nuvažiuoti 50 km. Nepaisant to, kad šitas automobilis turi ir sport režimą, ir iš tikrųjų, kada jūs paspaudžiate šitą mygtuką, automobilis pasikeičia visapusiškai. Jisai yra kietesnis, jisai yra agresyvesnis, dinamiškesnis. Bet kadangi tai yra visureigis, nors ir mažas visureigis, krosoveris, jisai nėra skirtas iš tikrųjų reistrekui. Tai yra tiesiog greitesniam, dinamiškesniam vairavimui būtent miesto sąlygomis. Kas, mano manimu, yra tikslinis klientas Porsche Macan? Manau, kad tai yra sėkminga moteris arba sėkmingo vyro žmona, kuri galbūt turi keletą vaikų, kurios gali drąsiai pasodinti ant gelinių sėdinių, nuvežti į mokyklą arba iš mokyklos paimti.
Galbūt jinai užsiima savų nedidelių verslų, mėgsta šiek tiek didesnį prabangą, sakykime, automobilyje ir mėgsta šiek tiek aukščiau sėdėti, kadangi kampas matymo yra šiek tiek platesnis ir aukštesnis. Patogu su šiuo automobiliu būti ir kamštyje. Čionais yra patogi multimedijos sistema. 2 litrai, 185 kW, virš 250 arklio galio ir beveik 400 Nm. Paspaudus mygtuką, iš tikrųjų jis smarkiai paaštrėja ir norint dinamiškai pavažinėti mieste, iš tikrųjų tą galima padaryti. Bet jisai nėra skirtas būtent tam. Tai nėra automobilis, su kuriuo reikia greitai važiuoti. Tai yra automobilis, kuris važiuoja gan dinamiškai, bet labai labai komfortabiliai ir patogiai. Patogu sėdėti kamštyje, patogus interjeras, geros odinės sėdinės, smagus odinis vairas. Nors šiandien ir yra ženkliukas Porsche, negalima sakyti, kad tai yra lenktyninis automobilis, bent jau šita versija tikrai nėra skirta tam. Įsibėgėjimas nuo 0 iki 100 veik per 7 sekundės. Nėra labai greitai, bet ir nėra lėtai, kadangi visgi automobilis sveria tikrai nemažai. Jeigu norisi jums šiek tiek aštrumo, galima perjungti į rankinį režimą. Bet yra vienas bet. Nerekomenduoju to daryti, kadangi man asmeniškai čionai stabdžių sistema labai nepatiko. Nerekomenduoju su šito automobiliu važinėti labai greitai. Jisai visų pirma nėra skirtas tam, o visų antra jo stabdžių sistema tikrai neatlaikys greito važiavimo. Taip kad geriau pasisaugokit ir važinėkit kaip leistina mieste. Jeigu norit pasidraskyti, paimkit tam skirtą automobilį, nuvažiuokit į lenktynių trasą ir jau tenais pasidraskykit, kiek jums tik tai norisi. Taigi už ką mėgsta visas pasaulis, tuo tarpu ir aš, vokiškus automobilius. Šį kartą Porsche. Dėl to, kad preciziškumas, vokiškas kruopštumas iš tikrųjų jisai turi savo šarmą. Kiekviena detalė, kiekvienas elementas yra kruopščiai padarytas, kruopščiai statytas į savo vietą ir turi savo paskirtį. Daugelis peikia Porsche dėl to, kad jie turi labai daug mygtukų ir labai mažai valdymo būtent kompiuterio arba joystickų tai vadinamo. Bet man tas patinka. Tai yra tai vadinama torpeda. Man patinka, kad čionais viskas aukštai, kad čionais yra daug mygtukų ir aš jaučiuosi tarsi lėktuvo pilotas. Klausyk, užbaigiant apie autoparką. Kaip su parkingu? Kodėl visus CTV automobilius absoliučiai galima palikti miesto centre, bet kur? Mokama, mėlyna zona, raudona, kas už tai moka? Mokam už tai mes. Tai mes tiesiog žvelgiame tai, kad pasiūlyti vartotojui patogią paslaugą. Tai yra, vėlgi, kalbant su asmeniniu automobiliu, tau reikia jį įsigyti, tu turi įsipareigojimas, arba tu iš karto sumokėjai pilną kainą, arba turi leasingą, tada draudimo tavo įsipareigojimai, tada visi taisymai, plovimai ir žinoma parkavimas. Visas. Jo, aptarnavimas ir parkavimas. Nu jo, gal man pasirodo ir nereikia to automobilio, ypatingai jeigu tu gyveni miesto centre. Ne? Nu tai rakštis subinėjai begalė dabar parkingas. Perkim prie žmonių valdymo. Pas tave dabar komandoje iš tikrųjų nemažai, bet personalo. Mažai. Bet aš taip suprantu, čia nes vien jauni, sakykim, turbūt iki 40 metų. Iš savo patirties iki ką? Iki 30. Iki 30 netgi metų. Iš savo patirties duok patarimų būtent jauniems vadovams, kurie dirba su jaunimu, kas iš savo patirties buvo toks arba lūžio taškas, ar kur tu supratai, kad šitas veikia būtent su iki 30 metų darbuotojais. Žvelgiant iš tos perspektyvos darbo su jaunimu, tai aš pats esu jaunas ir aš vadovausiu, vėlgi, kaip mes su klientu vadovavomės į TV, kad elkis su klientu taip, kaip tu norėtum, kad su tavim elgtųsi. Lygiai taip pat aš vadovausiu šituo principu, dirbdamas su savo darbuotojais, su savo kolegom, kad aš elgiuosiu su kitais taip, kaip aš norėčiau, kad su manim būtų elgtas. Ir viskas. Perkim prie marketingo. Porsche. Kodėl Porsche'as? Kodėl dabar netgi antras automobilis? Tai pirmas ir kilo ar ne tas tokia idėja, kad iš tikrųjų pasiūlyti žmonėm tai, ko jie patys negali įsigyti, ar tai yra tiesiog būtų ne taip protingai įsigyti, ar ne, nes tas automobilis stovėtų 2 mėnesius garaže ir tai yra 10 mėnesių garaže ir 2 mėnesius tik tai naudojamas. Tai pirmoji idėja šita buvo, antra idėja vėlgi, kad tai yra, kaip aš ir minėjau, žmogui, kuris turi nuosavą automobilį ir jam pasakoja apie CTB, tai jis visą laiką ar ne yra toje tokioje komforto zonai, kad pas mane visą laiką stovi po langais, 99% ar 9% laiko man jo nereikia, bet aš jaučiuosi saugiai, kad automobilis stovi po langais. Nu, tai yra geriau CTV. Ir golfas, ką man reikalingas golfas, jo. Ne pas mane pas patį tipo golfas. Jo, ar ten, žinai, pas mane pasatas, o pas jūs tenai yra 500-ukas. Tai kuo čia yra geriau? Mhm.
Ir tas visą laiką, ar ne, jį įkalbinėti, nu, tai yra toksai pakankamai sudėtingas darbas ir daug turi įrodinėti. Kiti, aišku, atsiranda Excelio žmonės, kurie tiesiog pasiskaičiuoja nuvertėjimas, išlaidos, sudeda susitivį, sako, no, viskas, automobilio man nereikia. Bet daugeliui tai yra vis tiek toksai emocinis prisirišimas prie savo daikto, kad tai yra toksai savotiškas saugumo sukūrimas, ar ne? Ir tokiam žmogui, sakai CTB, jisai sako, ko tai yra geriau. Tada, kai tu jam pasiūlai, žiūrėk, tu visą laik svajoji Porsche pravažiuoti, gal nori išbandyti CTB, jisai tada degančiam akim ir sako, taip, noriu, nes čia mano yra svajonė. Be užstato ten 1000 arba 2 eurų. Ir... Nu, ta prasme, visiškai lengvai, paprastai. Tiesiog atsisiuntė į mobilę programėlę, užsiregistravai, paspaudė mygtuką, rezervavai savo svajonių automobilį, juo pravažiavai, be jokių įsipareigojimų, kiek tu nori. Taip ir mane, žinok, užkabinai. Rimtai, aš vien dėl Porsche užsiregistravau. Nu. Po 2 valandų turbūt suradau centre, bet nes buvo lietingas oras Porsche, prasivažiavau, pardavau savo automobilį, nes kitą nusipirkau ir kol jį taiso iki šiol, aš dabar pusmetį važinėjau ir, nu, come on, žinai, užkabinai. Nu, tai va, tai kur vėlgi, žinai, gal anksčiau tu turėdamas nuos automobilį net nebūtum pagalvojęs. Faktas, 100%. Klausai, grįžtant prie Porsche, buvo vienas pas jūs labai nemalonus įvykis, su jaunuoliu buvo sudužytas automobilis. Kažkas pasikeitė jūsų mąstyme, jūsų politikoje, galbūt leisit, sakykime, vairuoti būtent tokius galingesnius automobilius, sakykime, nuo 21 metų, arba turint 5 metų, arba 10 metų, sakykime, stažą. Kažkaip pasimokėt gerai prasme iš to, nes įvykis labai nemalonus buvo. Aš sakyčiau, kad galbūt tai daugiau buvo pamoka tam jaunuoliui, bet vėlgi, mes, sakykim, žinai, Lietuvoje mes dažnai tokį turim požiūrį, kad ar ten kažkoks blogas nutinka įvykis su CTB ir tai yra, o jei nebūtų CTB, tai to nebūtų įvykę. Bet žiūrėkim plačiąją prasme, ar ne, kodėl mes Lietuvoje turim problemą vairavimas išgėrus. Dėl to, kad tai yra nesuprantama kaip nusikaltimas. Ir visuomenė, ar ne, jinai dažnai sako, nu, gal dabar jau tas yra pasikeitę, bet vėlgi prieš kokius 5 metus, nu, tai būtų, kiek mes esam turėję atvejų, kur vėlgi dabartinis Seimo narys, ar ne, buvo pagautas išgėręs įvairius teisėjai ir taip toliau ir panašiai. Jeigu jie gali, tai... Tai tas ir parodoma, kad žmonėm, nu, tai nėra kažkoks ale, baisi čia aš dabar išgėriau bokalą, negaliu vairuoti, kur iš tikrųjų, nu, kalbėkime apie tai, kad tai yra kaip nusikaltimas. Klausyk, aš kaip vairuotojas vis svajoju, kada atsilaisvins gatvės, sakykime, kada atsilaisvins tas parkingas, kada miestas taps šiek tiek tuštesnis. Tai kalbant iš gerosios pusės, duok man kokį gerą, žinai, dylą, kad dar daugiau žmonių užsiregistruotų į CTB ir kad jie išbandytų tą aplikaciją ir tą iš vis paslaugą. Tai visiems vadimo fanam, kas seka YouTube paskyrą, kas seka Facebooką, kas seka Instagramą, dovanojam 10 eurų CTV paslaugai ir su kodu Zizas Academy. Viskas. 10 eurų, tai reiškia, wow, tai čia daug. Jeigu minutės kaina yra po 18 centų, po 17. Maždaug už 10 eurų galit drąsiai pasiimti valandai bet kurį CTV automobilį. Tai aišku, mes kalbam apie miesto automobilius, ar ne, Volkswagen Golf, Mini One, Fiat 500, Fiat 500X ir kitus miesto modelius. Nu ir patyzink dar kažkas, kas bus sekančiais metais įdomaus CTV. Koks nors BMW i8, kažkas tokio galingo, įdomesnio, gal kokia Tesla? Nu, pagyvensim, pažiūrėsim. Bet projektas yra. Supratau, super. Ačiū tau, Lukai. Ačiū. Svarbus įvykis mano YouTube kanale. 20 tūkstančių prenumeratorių. Būtent todėl aš noriu jums padovanoti šitos visus nuostabius prizus. Pagrindinis konkurso prizas yra žaidimų konsolė Xbox One S. Visos konkurso sąlygos yra video aprašyme, tad spauskite ant nuorodos ir būkite aktyviausi iš visų.